Atvykę į mano kanalą Nois Hojus, kaip matėt. Diena mes darysime haulų, ką mes gavom iš per kalėdas. Tai dabar aš pradėtų. Ir negalvokit, kad aš... Ne, gal aš visus pirmą. Na gerai, tu iš pirmą. Negalvokit, kad aš pamaivo, kad tipo turiu įkūną dėl to, nes aš gavau per kalėdas į dėkliuką, kurį aš dabar nešiu ir aš turiu į tiesiog visą. Ir pasižiūrėkite, kelintą valandą mes jau šitą video darom. Tik nežiūrėkite nuotrauką. Nu. Po 11.16. Po 11.16, kas man yra? Eiktų po 9.16. Ir dabar pradėkime. Tai pirmiausia, aš parodysiu dėkliuką, kad galėčiau užsidėti. Tai aš gavau štai tokį rožinį dėkliuką su kokiuku ir šitą dalyką. Jo. Ir jūs dar po šito video turės pakomentuoti, ką jūs gavote per kalėdas. Jo. Ir aš tuo ateisiu. Ne, rimtai. Tai jo. Tada aš dar... Tada aš dar gavau šitą rankų kremą braškinę, jisai žiūri kvepia. Ir mama nuos irgi turi tokį, mama pirko. Jisai yra vanilinis skonio. Čia rankų kremas, jisai žiūri skonį. Ir prie šito rinkinio įėjo dar kartu šitas vazelinas, irgi braškių skonio. Beveik toks pat, tik šitas toksai kaip tikrų braškių, tokių sumaltų ir dar kažko į juos pridėta. Tai jo, čia va. Oi, jau galiu įsidėti. Oi, baig. Ir tada aš dar gavau... Aš vėl vos nepasakiau ir... Tada aš dar gavau štai tokią piluzinę. Čia yra... Aš danguje, tikiuosi, kad danguje. Na, vai, tu at baltos. Rojus! Rojus! Ai, ne, aš dar čia video darau. Žodžiu. Tada aš dar gavau trintuką. Nes aš visai ką suplėšiu. Bet šito nebusi man suplėšyti. Tai jo. Žodžiu, taip nutrinti. Nu, aš, jūs visi žinote, kam yra skirtas trintuką. Nutrinti! Čia va šitaip, pažiūrėkite, jeigu nesat matę trintuką, va čia va šitaip. Va šitoks yra fainas dalykas, labai trintukas, su kurio galima trinti. Jeigu žinot, ką šitas reiškia, ai, aš čia nežalės. Vat! Ai, tu sa! Mama! O jis? Kodėl tau būtina visai apie mane šneki? Nu, žodžiu, dabar varom. Jį kailė visą laiką čips. Nu, gerai. Tai aš gavau dar tokias treninginės kelnes ir prie jų komplektų. O jėzau, aš jų gavau. Taip, iš... Žodžiu, aš gavau štas jo... Treninginės. Ir dar prie jų įėjo šitas... Vykstinis. Ir dar aš gavau... Čia daugiau nieko nebėra. Čia yra dviejų dalykų, tai aš dar gavau Billie Eilish. Dabar aš parodu, nesvarbu. Billie Eilish Maikė ir koncertą. Labai... Aš pati galiu pasakyti. Aš gavau Billie Eilish Maikė, jos nėra dėl to, nes jinai pavyko. Nes va šitą va mažykę aptaškė su savo geležim. Su čipsais. Nu, ne su čipsais, matė. Yra. Ir tiesiog, nai dabar plovyklai, o ir dar gavau Billie Eilish koncertą. Nesakysiu, kur ir... Ir dabar mano eilė. Aš dabar gavau tokius pakėdus per kalėdas. Aš dabar nebegrįšiu, nes tu nenori, kad aš sugadinčiau video, tai šiandien išsipusnu. Nes aš slabuoju. Ir aš gavau tokias kojines, aš su bumbuliuku, tokias kojines ilgas. Su subiniuku, tai sako. Su subiniuku. Man pasigirta, kad jisai sakė su subiniuku. Tai va, dabar va, ir dar tokia anjosmenis, tokia atašytė, va, žinot. Jeigu turit. Palaikinkite, jeigu turit. Ir jeigu neturit, irgi palaikinkite. Ir dabar mano... Ir va, tokia pižama. Va, gavau gamer parašytą. Ir dar mano mėgstamiausia dovana, kokia gavau.
sekundžių. Ir va tokį va skūtelį. Ir viskas. Ir parašykite komentarus, ką gavot. Ate, palaikinkite ir pasakykite. Ate!